Be ilgų kalbų miestas turi naują vadovą. Nežinau, kas galėtų pasakyti, turintis tokią atsakomybę iš visų miestiečių, kad jisai nesakė. Jaudinus. Pirmą kartą miesto valdymo istorijoje vyko tiesiogiai išrinkto mero inauguracijos iškilmės. Beje, jos nelabai skyrėsi nuo buvusiųjų, net Midaus Statinaitė ir ta tuščia buvo. Vilniuje naujasis meras nusprendė prisiekti pievoje prie Neries. Ir kaip mes matėme, labai įdomu, meras prisiekė paskutinis, nors galėjom tikėtis, kad būtų pirmas, galbūt jis tiek vadovauja savivaldybės tarybai, tačiau jisai prisiekė pats paskutinis. Ne tik kukliai paskutinis, bet ir pirmomis dienomis po gimtadienio iškilmių. Nu, ir 11 metais pirmas posėdis, manau, ir per patį gimtadienį buvo. Tai čia matomai vienam tokia dalė. Linkėjom gerų darbų, sėkmės darbuose ir kada pažadai virš tikrovę. Nu tai ką? Ilgiausių metų, ilgiausių vaisingų metų, vaisingų. Kokia dainavot ką? Tenai ilgiausių metų? Tik vaisingų nugirdau, ilgiausių ir vaisingų iškart. Ar dar kažkokių buvo? Atsakomybė yra labai didelė. Negalima bus pasakyti, kad kas nors maišė ar kas nors, nes kumštis yra vienoje rankoje. Aš galvoju, kad bus bandoma kažką padaryti. Žmonės, kurie atėjo su Visvaldu, jie kiekvienas yra kvalifikuotas. Čia bus įdomi šitą kadenciją. Aš galvoju, kad tai jūs turėsi darbo. Kamera žadėjo, visus punktus susirašiau ir pasigėdau, kas, pavyzdžiui, mano nuomonė yra nepaprastai svarbu. Tai meras nepakalbėjo apie tokį dalyką kaip investicijų pritraukimas. Be investicijų pritraukimo, be sąlygų verslų sukūrimo, galim čia daug pasvajot, bet galim buksuotis ties tuo pačiu miesto biudžetėliu. Manau, kad mero nusiteikimas yra nesėdėti tarp keturių kabineto sienų, bet būtent važiuoti, ieškoti tų kontaktų, kad mes išliptume iš duobės, kurioje esam šiek tiek dabar. Meras iš tikrųjų bus stipresnis, turėdamas tiesioginį rinkėjų mandatą tarybos atžvilgiu. Bet kita vertus, meras nebus itin stiprus, tai jis nebus Amerikos prezidentas Kaune, Vilniuje, Vilkaviškyje. Kas yra gerai, manau, tai yra testinumas ankstesnės tarybos. Kodėl aš taip sakau, nes vienu iš vicemerų yra skiriamas Vasilijus Popovas. Ir prieš tos patirties stoja taip pat du jauni politikai, Povilas Mačiulis ir Simonas Kairys, greičiausiai jie bus vicemerais, galbūt jaunimas su entuziazmu. Kitas vicemeras su patirtimi, tikrai neblogas kokteilis gausis. Vieningas Kaunas suformavo vadinamą perpildytą koaliciją. Jisai pakvietė visas partijas skyrus buvusią valdžią Tėvynės sąjungą Krikščionis demokratus į koaliciją. Manau, tikrai didelė dalis rinkėjų yra pakankamai politiškai raštingi ir supranta, kad neatsineš Visvaldas Matijošaitis savo pinigų į tarybą. Gal ir gerai, kad ta Midaus Statinaitė tuščia, nes naujajam merui ne Midaus, o Medaus mėnuo. Žinot, kai išrenka ar prezidentą, ar vyriausybę naują, jie turi tą savotišką Medaus mėnesį 100 dienų, kai jam leidžia dirbti, įsivažiuoti ir tik po to jau tada kritikuoja. Valiau, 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 valiau.